Homi, čiaupas laša. Tuoj sutvarkysiu. Homeri, kada sutvarkysi tą čiaupą? Einu. Tai sutvarkysi tą čiaupą ar ne? Trečią kartą šiais metais sakau taip. Aš sutvarkysiu, Mardžia, sutvarkysiu. Kai susitokėm, reikėjo laukti tik pusmetį. Mama, kodėl vakar neparuošė mano namų darbų? O ne, Lizos veidas, jis toks pat. Visi nurimkit. Regis, kažkur čia turiu smegduobės rinkinį. Turėsiu lipti laiptais, dar ko? Niekas neliks smegduobiai. Sumauti paviršiaus gyventojai. Kas nutiko? Springfieldiečiams neramu. Nes pavojingas smegduobė plečiasi. Nors šis smegduobė didesnė už Sarlako duobę, kuri prarijo Boba Fetą, ji mažesnė už Geonosės kovų areną, kur Meisas Vindu nukirto Django Fetui galvą. Nežinojau, kad čia pasala. Šiame mieste išmokti prisitaikyti prie visko. Pabėgusių traukinių, NASCAR žvaigždės Jeffo Gordono. Labas, Mo. Labas, guldau galvą, kad jo nebepamatysim. Man šiandien gana, Mo. Ei, ta lenta skirta ateiti. Pamėgink nukristi ant kitų išdavikų. Springfieldo žmonės, būkit tokie šalti kaip Lū. Mes sunaikinsim vieną bjaurasti kitą. Nustumsim į smegduobę mūsų degančias padangas. Bet ten mano mašina. Mano administracija pirmą kartą išsprendė problemą. Duobė užpildyta tuo, ko jie bijo labiausiai. Šlamštu. Kai tik mano tėtis internetu baigė smegduobių inžinerijos mokslus, ją ima ir užpila. Ar kreditus galima perkelti? Ne. Jis turės pretenzijų mokslo tarp.